Labai diena, gerbėjai sporto mėgėjai. Kauno Žalgiris, CSKA. Prieš nenugalimą armiją. Nebuvo tokios pačios lengviausios sąlygos gyventi Tarybų Sąjungos laikais. Turim laimėti. Mes neturėjom aukštaugį. Ir ateina Sabas kaip liepa. Aišku, įsigandęs buvo. Supratom, turim deimantą. Na ir prasidėjo juodas darbas. Ir mes šokinėjom, Suspausdavo tokius raumenis, kurių tu net nežinodavai, kad jie yra. Žalgiriečiai buvo, traukia per dantį. Garastas treniruotėj sako, traukiai, kur kurtis? Jam sūnus gimė. O kur Sabas? Kurčiui sūnus gimė. Buvom ne tik sportininkai, bet ir verslininkai. Vaisių daržovių bazė. Taipgi tų vaisių nėra, kad nueitum į parduotuvę ir nusipirktum. Vyriški batai, vos ne po dolerį. Ir tokio pusę čia modanėlio. Po treniruotės bėgi į parduotuvę. Mes su Chomičium pirmi, kurie kompiuterizavom Lietuvą. Buvo surašyti tie skaičiai, kurie mum atrodė kaip telefonų numeriai, nes jų tiek daug, o ten pasirodo jų algos. Rimas Kurtinaitis, 3, 2, 1. Ai. Ir atrodo, lyg tai buvom pasiruošę. Bet iš jiems žais nieko nesidavo. Jau vaišė iš tritaškio. Kurtinaitis. Chomičius. Nu čia, atbėgo Sabonis. Šešios. Penkios. Keturi, trys, dvi, viena. Žalgiris čempionai. Labai pasitikėjome savimi, turėjom tokį nugalėtojo mentalitetą. Pralaimėdom labai retai. Va, tada pirmą kartą mačiau tautinę vėliavą. Dvi rungtynės laimėt Maskvoj. Supranti, ką reiškia? Bilietas. The Ticket. Pasakom. Kino teatruose nuo spalio 20 dienos.